Alytaus miesto savivaldybės merui Nerijui Cesiuliui šiandien 40. Sveikindamas su gimtadieniu, merė, kviečiu jūs nestandartiniam interviu. Galbūt šiek tiek nuoširdesniam, ne pagal einamas pareigas. Tad ir pasikalbėkime. Merė, šiandien jums 40, bet vis tik nežiūrint į pasą, o į širdį. Kaip jūs jaučiatės? Aš manau, gyvenime kiekvienas žmogus jaučiasi jaunesnis, arba nori jaustis jaunesnis. Ir čia šitoje vietoje tik 40 metų, aš nežinau, ar čia daug ar mažai, bet jaučiuosi tik, kiek ir pasi yra. Nes manau, 40 metų dar esi pakankamai jaunas, bet pakankamai jau ir subrendęs, kad galėtų priimti pačius geriausius tiek asmeninius, tiek miesto sprendimus. Tai šitoje vietoje aš manau, kad pasas nemeluoja. Merė, kaip žurnalistė jūs pažįstu apie 20 metų, pamenu, man berods buvo 19, jums šiek tiek virš 20. Ir vietos televizijoje, tiesioginėme eteryje, na, jūs susirungdavot, susikaudavot su amžinatilsį jau, sakykime, Vytautu Kirkliausku, su kitais merais. Na ir daugelis stebėdavosi, iš kur jaunuoliui tiek drąsos, studentų prezidentas, ekonominiai klausimai, jaunimo problemos ir visa kita. Ir tikrai prisipažinsiu, su kartais su kolegomis pajaukaudavom. Cesiulis tai tikrai būsimas Alytaus meras. Na ir šia tau, kad nori, jau 2 metai jūs Alytaus meras. Merė, ar domitės tą literatūrą apie minčių galę, ar iš vis tuo tikite, kad, na, užsibrėžus tikslą jis materializuojasi? Manote, gyvenime taip yra, kad užsibrėži tikslo ir svajonės šiaip netampa realybė. Kad svajonės taptų realybė, reikia labai didelio darbo. Aš manau, kad daugelis žmonių, kurie daug pasiekė gyvenime, jie ne tik, kad jiems nukrinta iš dangaus kažkas, o jie tą labai labai daug ką daro. Tai iš tikrųjų man nuo 14 metų pradėjus aktyviai dirbti jaunimo veikloje, iki beveik 25 metų su jaunimu dirbant, po to kitos įstaigos dirbant, tai buvo nuoseklus ėjimas. Kai tu išmoksi su žmogum dirbti, kai išmoksi motyvuoti žmogų už ačiū kažką daryti, organizuoti renginius, daryti tvarkas, talkas, eiti kažką kurti, organizuoti, tai šitoje vietoje po to, kai tu pradedi dirbti normalų darbą ar vadovaujantį darbą, tai tau lengva motyvuoti ir pinigais, ir paskatinimu, ir geru žodžiu. Ir aš manau, kad po to tas atsiranda. Bet man daina patinka tikrai, kad jūs sakote išpranašaujate, tai gal šiandieną dar galite dar ką nors pasvajoti ir išpranašauti, kas po 20 ar po 10 metų išsipildys. Tai, bet manau, kad palaidos galėsime apie tai pasišnekėti. Na, aš jums pažadu. Merė, kai pernai tapote Lietuvos mylimiausias, savo kalboje jūs pasakėte, aš pacituosiu, kas svarbiausia, laikau šį auksinį žmogeliuką rankose ir puikiai suprantu, kad laikinas susižavėjimas greitai pasibaigia, o tikrąją meilę reikia užsitarnauti. Taigi ir klausiu, kaip politikoje šiuo atveju, ar jūs jaučiatės mylimas jūs rinkusių žmonių? Žinote, tokis buvo laikotarpis po tų visų apdovanojimų, tas prasidėjo covidinė situacija ir ta baimė ir tų renginių nebuvimas, kaukio atsiradimas ir aš ką pastebėjau, eidamas su kaukė ar prekybos centre, ar mieste, ar visur kitur, kažkaip mažiau žmonių sveikinosi. Tik leido nusimti kaukės, tik leido misteiti, visi žmonės prieina, pasisveikina, apsikabina, paklausė, pasiūlo ir panašiai. Tai šitoje vietoje aš manau, kad reikėtų klausti žmonių, ar tie žmonės myli mane, ar nemyli, bet šitoje vietoje aš matau, kad tarkim, socialiniuose tinkluose labai daug bendrauju, aktyviai bendrauju, kadangi negaliu nueiti su žmonėmis į didelės auditorijas, pateikti ataskaitų, pasikalbėti, išklausyti problemų. Tai tiesiog daugiau bendrauju socialiniuose tinkluose, tai tikrai matau, kad žmonių daug noro, daug tikėjimo ir kas man svarbiausia yra matyti, kad mus girdė užsienio lietuviai, užsienio lytiškiai ir jie klausė ir jie sako, miestas keičiasi, norim grįžti namo. Man tas dalykas yra pats geriausias pasaulyje. Tai iš tikrųjų, kad tie žmonės, kurie išvažiavo, kurie netikėjo miesto, jie pradeda dabar tikėti ir galvo apie grįžimą. Mes matom pilnėjančius darželius, mokyklas. Šitoje vietoje mane tai džiugina. Aš noriu, kad miestas baigtų mažėti, o pradėtų aukti ir kad čia būtų jaunų šeimų, kad čia parkai būtų pilni. Nes tie gėlynai, kad sodinami ne šiaip savo, dėl kažkam, tai jie sodinami žmonėms. Tai šitoje vietoje norisi miesto perversmo, norisi miesto augimo ir kad miestą būtų gerai gyventi. Merė, kartais žmonės, turėdami tam tikras pareigas, jie prisiriša, susisieja savo asmenybės tomis pareigomis. Jūs pats kaip reaguojate į kritiką, sakykime, ar kas nors išdrįsta jums pasakyti, kaip toj pasakoj karalius nuogas? Kaip jūs reaguojate į kritiką?
Žinot, yra tų skirtingų kritikų. Kritika dėl kritikos, tai daro politiniai oponentai, kurie nesvarbu, ką tu padarai, viskas yra blogai. Viskas yra blogai, arba kas yra padaryta, tai jų padaryta, o kas yra nepadaryta, tai mero nepadaryta. Arba kai tau kritikuoja už tai, kad kažkas 20 metų nieko nedarė ir tu pradedi daryti, ir jie sako, žiūrėkit, kaip čia nepadaryta, kaip čia yra blogai. Tai tu negali prisimti už visą gyvenimą, nes tu prieš 20 metų, kai mes dalyvavom pirmose laidose, neturėjom galimybės keisti pasaulio, neturėjom galimybės keisti Alytaus, galbūt kaip jaunimo veiklą keitėme, ką galėjome tuo metu darėme, tą keitėme. Bet šitoje vietoje prisimti už viso Alytaus, tarkim, nuo 91 metų, smukimą žemyn, kai emigracija ir visą kitą dalyką, nu, nenorėčiau prisimti. Bet kritika yra labai gerai ir kritikas, jeigu teisinga kritika, kada supyksta viduje, bet šitoje vietoje pagalvoja, kad galbūt žmogus teisus, galbūt kitą kartą kitaip pasilgi, galbūt kitą kartą kitaip pasakai, kitą kartą kitaip. Ar išmoksti nusileisti, išklausyti kitą nuomonę. Šitoje vietoje žmogus nėra tobulas. Man kažkada amžinatilsį dėdukas sakydavo, jeigu jau sutikai žmogų, kuris viską žino, bėga nukėlė. Man visą laiką tai sakydavo dėdukas, tai šitoje vietoje ir jis buvo teisus. Nes tie žmonės, kurie viską žino, dažniausiai nieko nežino, bet tik tai nori, kad jų klausytum, nori, kad juos kreipim dėmesį. Tai aš nesakau, kad aš žinau viską, bet aš žinau, pas ką paklausti. Tai tas yra labai svarbu. Merė, ar jūs skaitote komentarus Alytus Plus portale? Apie save? Žinokit, šiaip mero darbo diena tokia pakankamai įdomi, nes meras dirba praktiškai 24 valandas per parą ir 6-7 dienas per savaitę. Tai to laiko, jei fiziškai darbe ar rotušės pastatė, praktiškai tau tenka praleisti kai kada 10-12 valandų įvairiai. Tai šitoje vietoje dar tu grįžęs turi, tikrai gaunu labai daug socialinių tinklų, užklausų, siūlymų, problemų, sprendimų ir panašiai. Dar tu turi pabendrauti su savo rinkėjais. Antras dalykas pas mane yra dukra Liepa, kuriai ką tik suėjo 3 metai, sūnus Ąžuolas, kuriam 6 metai, kurie reikalauja dėmesio, kurie nori vienas išmokti skaityti, kita nori išmokti važiuoti dviratuku. Turiu šeimai skirti, turiu jauną žmoną, kuriai irgi turiu dėmesio skirti, nes kažkas kitas po to skirs. Tai šitoj vietoj turi atskirti tą darbą miestui ir kiek šeimai. Tai šitoj vietoj komentarų nebelieka praktiškai laiko skaityti. Retkarčiais pamenu, kad kažkas kričiot atsiunčia. Tai be abejo, kad kažkas tai pasako, bet kai pamatai, kad tas pats komentaras per 8 skirtingus straipsnius tą patį mėnesį parašoma su ta pačia gramatinė arba rašybos laida, supranti, kad kažkas tendencingai tau įperšinėja tą nuomonę. Tai šitoje vietoje arba žemina, arba nes kai kada net ir geriausių sprendimų, kai kada žmonės nemokam pasidžiaugti, geriausių nutarimų, Alytus Kaunas kelias daroma, tai vieniem per siauras, kitiem per vėlai. Atrodo, žmonėm reikia nieko nedaryti. Jaunimo parkas atsinaujina, vaikų pilna. Vakar, kaip tik buvau su dukra, džiugu, visi patenkinti, supasi, kažkam sako, nenaikinkite parko, tu būna medžiai. Tai šitoje vietoje nu, turim skirtingų nuomonių, bet tas čia ir yra miestas, kad mes esame daug žmonių, 50 žmonių ir visi esame skirtingi. Esate paviešinęs ir savo kaip didžėjus labai jaunatvišką nuotrauką. Ar muzika vis dar yra svarbi jūsų gyvenime? Sakykim, grįžęs po darbo, kokią muzikytę pasileidžiat? Tai žinote, aš manau, kad ir tekia jums būti kabinete įmint interviu, visą laiką jūsų operatorius išjungia radiją, nes jinai visą laiką groja. Nes man muzika yra kaip kažkokia terapija, kad kažkas vyksta ir aš galiu supalaiduoti ir dirbti. Namuose tai visą laiką dažniausiai, aišku, jei nežinia žiūrime, tai groja muzika, tai dažniausiai groja kažkokia instrumentinė muzika, lengva, vakare, skaitant knygą, kai šeima sumiega, kažkur tylo, tikrai visą laiką būna muzika, kol neužmiego. Anksčiau būdavo, kad užmiegu su muzika, nes man tik tai taip užmigdavau. Dabar jau šiek tiek keičiasi laikas ir keičiasi ritmas, tai ir galbūt, kad netrudžiu šeimai, tai, bet muzika visur yra. Mašinoje, namuose ir be abejo darbe. Mėgstate pirtį, žvejybą, ko dar nežinome apie Alytaus merą? Aš manau, kad socialiniai tinkluose stengiuosi viešinti, ką darau, kur einu ir panašiai. Aš manau, kad motociklas yra tas dalykas, tokis lygtai netrastas rytis, kur atrandu ir laukiu tikrai gerėjančių orų, kada galėsiu su kolektyvu išvažiuoti, pamatyti kažką, patirti. Be abejo, mėgstu grybauti, tai yra vienas iš didžiausių mano hobių, kas yra ir knygų skaitymas, tai yra pats didžiausias gyvenimo malonumas ir manau, kad yra vienas pigiausių gyvenimo malonumų, kurie yra. Tai šitoje vietoje knygų skaitymas yra labai man svarbus ir praktiškai neužmiegu be bent kelių puslapių perskaitytos knygos. Merė, per 40 metų
Kokia dovana jums įsiminė labiausiai? Jei atvirai, tai pagalvojęs, aš nežinau, gal kai 7 metų buvau, gavau pirmą dviratį ereliukas, tai vaikui buvo pirmas dviratis, tai buvo kažkas tai tokio. O toliau esu gavęs ir paspirtuką, o toliau aš kažkaip gal ne tas žmogus, kuris nesureikšmina dovanų ir materialių dalykų. Man tie dalykai nėra patys svarbiausi gyvenime ir panašiai. O toliau aš nežinau, gal dar šiandieną gausiu tokių dovanų, kurios sakysiu, kad tai yra geriausia dovana mano gyvenime. Aš manau, kad mano vaikai, kurie gimė, tai yra man geriausia dovana, nors ir ne per gimtadienį gimė, bet tai yra man geriausia dovana gyvenime. 40 metų tai tikrai labai nedaug, bet merė, jūs pasiekėte jau savo gyvenimo zenitą. Ar yra dalykų, kurių gailitės ir na, ką bandote arba bandysite vytis? Žinote, ar jau tais pasiektas zenitas ar ne, čia yra klausimas. Čia didelis klausimas, bet jau maždaug. Žmonių gyvenimo trukmė ilgėja ir visi kiti dalykai. Aš nežinau, ar kažką, pirmiausiai, ar norėčiau kažką keisti. Ne taip senai buvau kapuose ir tiesiog stebėjau pavardės ant paminklų ir mačiau, kad žmonės, kurie atrodė gyvenimą nepakeičiami, vis dėlto pasirodo, kad jie yra pakeičiami ir pasaulis nesustoja. Tai šitoje vietoje aš manau, pažiūrėjus tuos 40 metų, nenorėčiau nieko keisti nei vienos dienos. Buvo ir sunkių dienų, bet aš manau, kad nenorėčiau keisti nei vienos dienos. O ką norėčiau gyvenime nuveikti, aš manau, tą nuveiksiu. Aš manau, apie tai rašysite, kalbėsite. Turiu minčių, turiu idėjų, o kol kas atsidavęs esu miestui ir pirmiausia reikia būtų geriausia dovana sutiktas miestietis, besišypsantis mieste. Tai man yra geriausia dovana, kai matau besišypsantis žmonės, kurie džiaugiasi miestu, o jei mieste visas gerai, tai ir meras geras. Merė, turite gražią šeimą, minėjote sūnų, dukrą. Ar linkėtumėt jiems rinktis politiko kelią? Kaip tėtis? Žinote, čia kai aš nuėjau į politiką, tėvai irgi žiūrėjo, tai sako, tai tavo pasirinkimas yra. Tai aš manau, kad ar vaikai norės eiti tėvo pėdomis, dažniausiai eina vaikai neina tėvų pėdomis. Priešingai. Jie priešingai nuėjo dar kažką daro. Tai aš svarbiausia, kad vaikai būtų dori žmonės. O ką jie dirbs, ar bus inžinieriai, ar bus lakūnai, ar bus kosmonautai, ar influenceriai, man nėra svarbu, aš manau, kad jie dirbtų sąžiningai savo darbą, mylėtų tai, ką daro ir būtų laimingi. Tai, o politika sunkus dalykas, tikrai labai sunkus dalykas, nes čia sutinki žmonių, kurie vieną sako, kitą daro, o trečią galvoja. Tai šitoje vietoje ir atsirinkti, kuris yra kuris, iš tikrųjų yra sunku. Yra tuos tikrus partnerius, tas tikras kolegas, kuriais gali pasitikėti, yra labai be galo sunku. Aš manau, kaip ir gyvenime, surasti tikrus draugus, jų mes turim kiekvienas po tik tai po kelis, kuriuos tikrai galėtų pasakyti mano tikras draugas. O pažįstamų, kiekvienas mes turime daug. Merė, šiandien jums 40. Ar politikoje save matote po 10, po 20 metų, gal ir apie tą svajonę, tik užsiminėte, galbūt prakalbėti? Aš manau taip, aš matau save politikoje ir vieną kartą pradėjęs, daręs, įsivaizdavęs, norėjęs kurti. Ir kiekvieną kiekvieną dalyką, kuriuos nori padaryti, pavyzdžiui, mieste, nu negali padaryti per metus ar 2 metus, nes tai nepasidaro. Ir kad tas miestas, kad per vieną dieną pasikeistų 100%, ar čia atsirastų 30 tūkstančių papildomų žmonių, čia pristatytų namų, verslų ateitų ir panašiai, nu mes žinom, kad taip nebūna. Net ir namą statydamas, nusimanai namą, nuo tos idėjos, kad sugalvoji, kad turi projektą, tai dar reikia iki statybos ir iki pirmo įkurtuvių baliaus užtrunko laikotarpis. Tai šitoje vietoje aš manau, kad aš matau save politikoje, o kur ir kokioje, aš manau, pasakys vienas dalykas, ne tik aš, pasakys mano ar šeima dar turės tarti lemiamą žodį ir be abejo pasakys rinkėjas, ar jie mato mane politikoje ir ar jie pasitiki manimi. Šiandien, merė, jūs išgirdote, girdite ir išgirsite daug linkėjimų. O koks pagrindinis palinkėjimas sau? Atskirti darbą nuo laisvalaikio. Aš manau, kad pagrindinis dalykas, tas yra labai svarbu. Darbas yra darbas, bet kai kada yra ir šeima, arba kai kur jie auga. Ir aš tikrai matau, kad kažkiek jį netenka tėtės, nes kai kada tėtė eina, kažką daro ir kas yra daugiau nei žmogaus galimybės. Tai šitoje vietoje tas atskirimas, o savo palinkėčiau, kad kuo daugiau sutikčiau mieste žmonių besišypsančių. Man tai yra didžiausia dovana, kaip miesto vadovai. Kaip žmogui,
kad turėčiau laisvalaikio galimybės keliauti, žvejot, medžiot, nežinau, grybauti ir visą kitą dalyką, kas man teikia skaityti knygas, kas man teikia didžiausią malonumą. Tai šitoje vietoje, bet aš manau, kad ateina laikas, kai tu pradedi atsirinkti, kiek tu gali ir kiek tu gali sau skirti laiko. Tai aš manau, kad viską suderinsiu. Nuo 40 metų žmonės tampa protingesni. Tai tikiuosi, aš ir toks tapsiu. Ačiū Jums, Mere, už pokalbį. Ačiū.